Antradienio infostudijoje matysite. Paštų skyriams tapus pinigų keityklomis teko priimti daugiau darbuotojų ir prailginti darbo valandas. Šiauliuose išrinktos gražiausios kalėdinės vitrinos. Šiaulių miesto gatvėmis nepabūgę šalčio keliavo ir miestiečiams dovanas dalijo trys karaliai. Labas vakaras, infostudijoje antradienio aktualijos. Euro įvedimas šalyje ir pinigų keitimo sistema panašu vyksta sklandžiai. Paštuose, kur galima įsikeisti litus į eurus, eilės po truputį mažėja, o ir klientų aptarnavimo laikas išnaudojamas efektyviau. Dėl to teko pasistengti ir pačiam paštui. Darbo tvarką koreguoti tenka kone kas valandą. Incidentų pinigų keitimo vietose neužfiksuota, tvarką paštuose palaiko policijos pareigūnai. Per pirmasias euro įvedimo Lietuvoje dienas sausio 2-5 Lietuvos paštas iš gyventojų surinko daugiau kaip 120 milijonų litų. Šiaulių mieste ir regione skubančių keistis litus eurus irgi nemažai. Per pirmą sausio dienas miesto paštuose šiauliečiai pasikeitė 780 tūkstančių litų. Taigi nieko nuostabaus, kad pašto skyriuose, kur keičiami pinigai, nutysta eilės. Lietuvos pašto Šiaulių regiono vadovas sako, kad dėl to pašto darbo dieną tenka net koreguoti ko ne kas valandą. Kad norintis nusipirkti atviruką ar atsiimti siuntinį nesipiktintų. Dėl daug didesnio klientų srauto mes esame atskyrę eilės. Tai yra tradiciniam pašto paslaugom viena eilė, o valiutos keitimui kita eilė. Ar tai išsprendžia kokias nors problemas? Tikrai taip, nes jeigu žmogus ateina atsimti ar išsiųsti siuntą, jam daug paprasčiau ir nereikia stovėti bendroje eilėje su žmonėm, kurie nori išsikeisti litus eurus. Nors litų keitimas į eurus pašte vyksta gan sklandžiai, šiokių tokių nepatogumų gyventojams yra. Pavyzdžiui, didelės litų sumas norintis keisti grinais eurais priversti pašte praleisti gal net kelias valandas. Lietuvos pašte galima vienu metu išsikeisti 1000 eurų. Nedaugiau. Jeigu žmogus nori išsikeisti daugiau, jam reikėtų dar kartą stovėti eilėje. Ir kiekvieną kartą po 1000 keičiat, ar netikslinga būtų keisti iš karto, na, tiek, kiek žmogus atsineša? Mes pasvarstame, kad privalome sudaryti visiems vienodas sąlygas pasikeisti tiek daug norintiam išsikeisti, tiek mažesnė suma. Dėl to nustatėme tą 1000 eurų limitą. Paštas sako, kad jokių incidentų nebuvo. Gal todėl, kad pašto skyriuose nuolat būdi policijos pareigūnai. Vien jų buvimas drausmina visuomenę, o gal ramina žinia, kad santaupos grinais niekur nedings. Šiaip mes kviečiame žmonės neskubėti keistis šiomis pirmomis sausio dienomis, kadangi nemokamai litus eurus keisime iki kovo pirmos dienos. Norinčių pašte išsikeisti valiutą, nors nežymiai, bet kasdien mažėja. Štai Šiaulių centriniuose pašto rūmuose sutiktos moteris dėl pašto darbo turėjo vos vieną pastabą. Per ilgą eilį mamai su mažyliu. Geriau būtų, kad su vaikiukais iš tikrųjų priimtų be eilės pačios darbuotojos, o ne pačios žmonės, nes yra problema, nes vaikiukai labai karšta ir jie dažniau ar gali susirgti, ar ką galėtų padaryti taip, kad su vaikiukais leisti mamytę maitinti be eilės. Aš išsiųsti siuntą noriu. Ir viskas čia, dėl podų. O kad eilutį reikia pastovėti? Nu taip, tai reik. Šiandien dabar toks laikas, kad vis labai su tais eurais, su visko keitimais, su visko, tai čia eilutė visą laiką. Nepykstat? Ne, nepykstu. Ką čia pykt? Aš pensininkė galiu pastovėti ir daugiau, kad reikia. Taip, ši gal ir per ilgas eilės būna kiekada. Nepykstat, kad jas reikia pastovėti? Ne. Lietuvos paštas, kuriam laikui darbino daugiau darbuotojų, pailgino pašto skyrių darbo laiką. Pavyzdžiui, Šiauliuose centrinis paštas dirba iki 19 valandos. Tiesa, kai kuriuose paštuose nutinka taip, kad vakarop tiesiog pritrūkstama eurų. Tuomet vos į eilę keisti pinigų stojantys klientai spėjami, kad nelauktų, o ateitų rytojaus dieną. Po didžiųjų švenčių tradiciškai Šiauliuose apdovanojami gražiausių vitrinų savininkai. Miesto savivaldybėje padėkomis pagerbti trijų įmonių atstovai. Visos gražiausiomis pripažintos vitrinos šiauliečius džiugino centrinėje miesto dalyje. Speciali padėka šiemet įteikta ir privataus gyvenamojo namo šeimininkui, kuris savo namų aplinką papuošė tūkstančiais lempučių.
Jų 16 metų sausio 6-ąją Trijų karalių dieną apdovanojami Šiaulių miesto vitrinų konkurso nugalėtojai. Miesto vadovai savivaldybėje susirinkusiems gražiausių vitrinų ir kalėdinių dekoracijų kūrėjams įteikė padėkas ir atminimo dovanas. Gražiausia šventinė vitrina pripažinta Pėsčiųjų bulvare įsikūrusio butiko Zyzlė darbuotojų sukurta meninė kompozicija. Šią vitriną merginos sako kūrusios pačios, taip norėjusios pradžiuginti bulvaro praeivius, o tokio apdovanojimo sulaukti nesitikėjo. Mes turim labai gražų bulvarą, ir kuris galbūt kažkiek yra užgoštas, tokiu tamsumu ir taip toliau, tai mes jį norėjom kažkiek atšviesti. Ir tiesiog galbūt daugiau išvysti ir žmonių šypsenas, nes labai atkreipėm dėmesį, kad kaip žmonės eina, žiūri vitrinas ir šypsenas vidą, tai taip labai tiesiog smagu buvo. Nesitikėjom puošėm ne dėl konkurso, o tiesiog norėjom, kad žmonės eidami atkreiptų dėmesį, gal sustotų, pasižiūrėtų, prisimintų tą kalėdinę, tą tokią dvasę. O kad sudalyvauti mes net negalvojom, tiesiog atėjo ir labai buvo malonu iš tikrųjų ir pakvietė mus. Antroji vieta atiteko dvaro gatvėje esančiai moteriškų ir vaikiškų drabužių parduotuviai Ilmusė. Trečioji vieta skirta Aušros alėjoje įsikūrusiai dovanų krautuvėliai, kurios kolektyvas praeivius džiugino spindinčių kalėdinių dviračių. Šias ir kitas visame Šiaulių mieste esančias vitrinas speciali komisija apžiūrinėjo ir vertino visą gruodžio mėnesį. Didžiausias dėmesys skirtas vitrinų originalumui, šventinės nuotaikos perteikimui, estetiniam vaizdui dieną ir naktį. Komisijos nariai sako pastebintys, kad kasmet vitrinos tampa vis kokybiškesnės, originalesnės. Šiemet nuspręsta apdovanoti ir šiauliečius Dianą ir Arvydą Račus, kurie tūkstančiais žybsinčių lempučių papuošė savo gyvenamą namą. Jis, aišku, išeina už konkurso rėmų, bet greičiausiai meras pastebėjo. Ir norėjo būtent galbūt tokių žingsnių, sakysim, atkreipdėmėsi, kad ir individualūs namai galėtų puoštis ir savo privačią iniciatyvą prisidėti prie miesto puošimo aplamai. Pagerbti buvo ir tie šiauliečiai, kurie miestui padovanojo kalėdinės egles. Miestiečių dovanotos žalias karės puošė prisikėlimo aikštę ir kitas viešasias erdves. Padėkos įteiktos Albertai Supickieniai, Adomui Mačiukui, Rolandui Zapalskiui ir Rakauskių šeimynai. Šiaulių gyventojai nuo rydienos kviečiami atsisveikinti su kalėdinėmis eglutėmis. Per didžiąsias žiemos šventes džiuginusias eglutes miestiečiai raginami atnešti į tam skirtas vietas, kur jos bus surenkamos. Žalias karės virs ekologiškų kurų ir bus sukūrentos Šiaulių energijos termofikacinėje elektrinėje. Nuo pačių mažiausių atnešusių eglutes laukia dar ir simbolinės dovanos. Eglučių surinkimo akcija vyks sausio 7-8 dienomis nuo 10 iki 18 valandos prie Lyros dainų priekybos centrų Norfos Žuvininkų gatvėje ir Gvazdikų take, aikštelėje prie Santokų rūmų Šiaulių viešbučio. Kitos naujienos. Nepabūgę spaudžiančio šaltuko vidurdienį į Šiaulius atkeliavo trys karaliai. Pėsčiųjų bulvarų žygiavę Kasparas, Merkelis ir Baltazaras miestiečiams dalijo karališkas dovanas. Šiandien baigėsi kalėdinis laikotarpis, o diena pailgėja per gaidžio žingsnį. Sausio 6-ąją dieną pailgėja per gaidžio žingsnį, tai yra 15 minučių ilgiau galima džiaugti šviesa. Sausio 6-ąją trijų karalių šventė baigiamas kalėdinis laikotarpis. Nuo seno yra paplitęs paprotys, šią dieną bažnyčioje pašventinta kreida ant durų užrašyti tris raides, žyminčias karalių Kasparo, Merkelio ir Baltazaro vardus. Taip esą namai yra apsaugomi nuo piktųjų dvasių. Trys karaliai žygiavo ir Šiaulių miesto gatvėmis, dalindami šiauliečiams karališkas dovanas. Karaliai mes atnešėm auksas, smilkalų ir miras, aišku. Taip, auksas, aišku, kaip Jėzui, kaip Kristui, smilkalų kaip Dievui, nes jie labai kvapnus, o miras kaip mirtingam žmogui. Visi šypsosi, manau, kad tai yra labai puiki šventė. Visi su šypsenu, manau, tai labai gerai švenčių proga. Gatvėje karalių apdovanoti šiauliečiai sakė buvę maloniai nustebinti tokiu dėmesiu. Ši šventė nors jau ir kiek primiršta, vis tik yra svarbi. Tai yra religinė šventė, tai yra labai svarbi, kurią mes labai tikim. Ir vardus žinom, aš buvau katedroj, kreidelę pasimėjau, aš užrašysiu M+, bet tai yra svarbu, tikėjimo šventė. Kažkaip nežinau, aš džiaugiuosi katedrui papuoštą ten tą, kaip tik tai vietą, tų trijų karalių. Mums yra įspūdinga. Vėžiavom specialiai pasižiūrėti trijų karalių. Na, ko
Kokį įspūdį paliko? Labai įdomu, tradicinė eisena, spalvinga ir vaikam patiko. Pasižiūrėjom. Smagu. Šiemet Šiauliuose trijų karalių eitynės sulaukė mažiau dėmesio. Dėl spaudžiančio šalčio teko atsisakyti ir įprastai karalius lydėdavusio orkestro. Tiek naujienų šį vakarą, toliau dar kriminalai, sportas ir orai. Infostudija atsisveikina, iki rytojaus. Nekilnojamojo turto agentūra Landsale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Šiaulių miesto ir rajono policijos komisariato pareigūnai atlieka ikiteisminį tyrimą dėl viešosios tvarkos pažeidimo. Tyrimo metu nustatyta, kad pernai lapkričio 8 vakare Šiaulių arenos koncertų salėje koncerto metu įvykus konfliktui dėl išpilto gėrimo, nepažįstama moteris trenkė kitai moteriai į veidą ir praskėlė lūpą. Vaizdo kameros užfiksavo moterį, galimai padariusią minėtą nusikalstamą veiką. Policija prašo pagalbos, atpažinę pažeidėją, gyventojai prašomi paskambinti tyrėjui Leketui telefonu 397586. Sausio 5-osios naktį apie 2:30 naujojo Akmenėje Respublikos gatvės daugiabučio namo laiptinėje sudegė 31 metų moteriai priklausantis vaikiškas vežimėlis bei aprūko laiptinės sienos. Įtariamas padegimas. Policija neatmeta versijos, kad tai galėjo nutikti ir netyčia, pavyzdžiui, neatsargiai numetus nuorūką. Moteris, kuriai priklauso sudegintas vežimėlis, sako, kad jai niekas negrasino, jokių konfliktų su kaimynais nebuvo. Gaisras pridarė ne tik vežimėlio savininkai nuostolių, bet ir visos laiptinės gyventojams. Aprūko sienos, pasklido nuodeguliai, patalpas gali tekti remontuoti. Šiaulių apskrities vyriausio policijos komisariato kriminalinės policijos sunkių nusikaltimų tyrimo valdybos skyrius ieško dingusio be žinios 47 metų Andrejaus Sajankovo, kuris praėjusių metų gruodžio 28 dieną išėjo iš namų esančių Šiauliuose statybininkų gatvėje ir dingo be žinios. Dingusiojo požymiai – apie 1,74 cm ūgio, vidutinio kūno sudėjimo, tamsių trumpų plaukų. Būdingas požymis – kreiva nosis. Vyras vilkėjo juodą striukę su baltos spalvos koptuvu, šviesiai rudų mėgstiniu, mūvėjo mėlynus, spalvos džinsinėmis kelnėmis, avėjo juodais žeminiais batais. Asmenis, žinančius apie Andrejaus Sajankovo buvimo vietą, policija prašo paskambinti telefonu Šiauliuose 397376 arba bendruoju pagalbos telefonu 112. Šiaulių krepšinio komanda išvykoje rezultatu 80-71 pralaimėjo LKL čempionui Kauno Žalgiriui. Ekipų dvikova tęsėsi iki pat paskutinių sekundžių. Mačą sėkmingiau pradėjo kauniečiai. Tačiau antrajame kėlinyje po taiklių Juliaus Juciko metimų Šiauliams pavyko įsiveržti į priekį. Prieš didžiąją pertrauką Šiauliai išlaikė minimalią persvarą 37-36. Trečiajame kėlinyje aktyvesnė buvo Žalgirio komanda, tačiau Šiauliai gana sėkmingai sugebėjo priešintis visus tris kėlinius. Vis tik paskutinėjame gynyba subirėjo ir Žalgiris įgijo solidžią 15 taškų persvarą. Rungtynių pabaigoje šiauliečiams atsirado papildomos energijos ir jėgų, tačiau tai komandos nebeišgelbėjo. Žalgirio snaiperiams leista pataikyti pernelyg daug tolimų metimų. Šiauliai pralaimėjo 9 taškų skirtumų. Po varžybų Žalgirio žaidėjai pripažino, kad rungtynės nebuvo lengvos, įsibėgėti prireikė laiko ir tik po didžiosios pertraukos pavyko žaisti geriau. Kauno Žalgiriui tai buvo 17 iš eilės ir 18 apskritai pergalė LKL čempionate. Žalgiris yra vienvaldis lyderis, o Šiauliai įsitvirtinę turnyrinės lentelės viduryje užima 6 vietą. Šiuo metu Šiauliai ruošiasi sekmadienį namuose vyksiančioms rungtynėms su Utenos Juventus. Norisi stiprių emocijų. Kelyje jos dažnai virsta tragedija. Nebūkime kelių gaideliais. Moterys tokių nemyli, vyrai negerbia. Artimiausia para Šiauliuose didesnių orų permainų nenumatoma. Šiąnakt šals iki 10, o rytoj dieną iki 8 laipsnių šalčio. Vakaro prognozuojamas debesuotumas ir nedidelis sniegas. Pūs stiprokas, pietų krypties vėjas.